tą simbolinį trumpą kelią, kurį mes čia visi kartu atėjom, kartu laikėm trispalvę, buvom kartu. Lygiai prieš 25 metus mes lygiai taip pat buvom kartu ir buvom vieningi. Per 25 metus, aišku, Lietuva pasiekė labai daug. Tapo gražesnė, tapo geresnė galbūt šiek tiek, bet vis tiek mums visada trūko tos vienybės. Ir tokios šventės kaip šiandien vėl mus visus suvienijo. Aš noriu jums visiems palinkėti tos ypatingos progos, ypatinga proga, kad mes būtumėm vieni kitiems tolerantiški, kad mes vienas kitą mylėtumėm. Ir svarbiausiai, kad visa Lietuva būtų vieninga. To mums labai reikia. Jeigu būsime vieningi, mes pasieksim viską. Dar kartą noriu pasveikinti jūs visus čia susirinkusius su ypatinga diena, su ypatinga šventė. Branginkim tą, ką turim, branginkim tą, ką iškovojom. Ta, ką iškovojo mūsų seneliai, mūsų tėvai, mūsų protėviai, jaunoji karta. Aš manau, kad pasieks dar daugiau, turės dar daugiau laimėjimų. Garsinkime visi Lietuvą. Su švente, mėlieji!